Kadaise gyvenome pasaulyje, kuriame šeima buvo tikra vertybė. Kada panorėję galėjome bendrauti su draugais, vaikais, seneliais. Turėjome teisę laisvai gyventi, laisvai keliauti, laisvai kvėpuoti. Jokios diskriminacijos, švietimo sistema buvo sustyguota, sveikatos paslaugos buvo prieinamos kiekvienam. Valdžia kalbėjosi su žmonėmis. Tačiau šiandien pasaulis kitoks. Šalis skursta. Diskriminacija bene pati aukščiausia per 30 metų. Teisinė sistema nebeveikia. Gender ideologijos veržiasi į šeimas ir mokyklas. Valdžia atsitvėrė sienomis nuo tautos, o žmogaus laisvės varžomos priiminėjant antikonstitucinius nutarimus. Pabus. Sugrįžk į realybę. Kova už konstituciją prasidėjo, tačiau reikalinga jūsų parama. Jeigu tau brangi tavo šeima, laisvė ir valstybės bei tavo vaikų ateitis, jeigu tau ne tas pats, kas vyksta Lietuvoje, tavo tėvynyje ir nori keisti valdžios sprendimus, tapk mūsų komandos nariu ir stok į mūsų gretas.